Didžiausioje Lietuvoje bėgimo šventėje 11-ame Vilniaus maratone dalyvavo ir Seimo komanda. Čia ketvirtą kartą buvo varžomasi ir dėl Seimo prizo. Vilniaus maratono dalyviai galėjo apsilankyti ir katedros aikštėje įsikūrusioje Seimo palapinėje, kurioje buvo dalyjama informacinė medžiaga apie mūsų parlamentą. Pagrindinį Seimo prizą bandė laimėti daugiau kaip 150 bėgikų iš finansų, krašto apsaugos, teisingumo, užsienio reikalų, vidaus reikalų ministerijų, Lenkijos ambasados viešosios įstaigos Investuok Lietuvoje. Dalyvauti maratone ir laimėti Seimo įsteigtus prizus buvo kviečiami bėgikai entuziastai, dirbantys valstybinėse institucijose. Kad negalvotumėt, kad mūsų valdžios vyrai ir moterys tik tai sėdi prie kompiuterių ir dirbo nuo 8 iki 5, jie žino, kad tikrai yra sportiški ir aktyvų žmonės. Saulenė, čia gal Seimo narių apdovanojimo ceremonija bus? Jo. Tai aš norėčiau irgi dalyvauti. Kad... investicija ateitį, visą kitą. Tai jūs pasakyti... 155, bet ne Seimo nariai, nes tiek nėra, žinot. Su patarėjais, padėjėjais ir asistentais. Žodžiu, Seimo darbuotojai, skaitant ir Seimo narius, taip? Ir finansų ministerija, taip? Valstybės tarnyba. Buvo nutarta, kad kažkaip irgi įkvėpt, kad ir valstybės tarnautojai, politikai irgi aktyviai dalyvautų ne tik kasdieniam gyvenime, bet ir tokiuose gražiuose renginiuose. Dalyvavo daugiau nei 5 kartus daugiau. Praeitais metais buvo apie 30 bėgikų, šiais metais mano domenim buvo 155. Į Seimo komandą, kuriai atstovavo parlamento nariai ir kanceliarijos darbuotojai, susibūrė 12 bėgikų mėgėjų. Sakėsi gerai, aišku, parodžiau geriausią rezultatą kaip krepšininkai vakar, geriau negalėjo, bet visumai normalu, oras buvo puikus, gera šventė, daug žmonių, tai pasišnekėdami įveikė. Kaip kompanija bėgikų? Oi, papuikiai, visą laiką keitėsi, jie visi jaunesni, tai vežimai šiek tiek greičiau pabėga, vis ragino mane bėgti greičiau, taigi, jie galėjau tiek bėgau. Svarbiausia Seimo prizą laimėjo daugiausiai net 63 bėgikus subūrusi finansų ministerijos komanda. Finmin pirmin! Finansų ministerija, kviečiam čia! 10 km distancija greičiausiai įveikė valstybinių institucijų, darbuotoja ir darbuotojas taip pat buvo apdovanoti Seimo taurėmis ir kitais prizais. Šie apdovanojimai įteikti taip pat finansų ministerijos komandos atstovams Agnei Kazlauskaitai ir Andriui Jonušiai.